Юрий Браздейкис, gal ir keistoka. Wow! Prasta Braždeikio gynyba, bet... Iš karto po šių rūkštynių likite įsijungę televizorius, nes laukia Lietkabelio ir Juvės akistata, o Kevarijus Geisas. Dino Jacksonas, Arminas Rubutis, rizikingas perdimas ore, vėl greita Nevėžio komandos ataka, duala ir įspūdingas skrydis. Derilas duala turbūt atlieka gražiausią epizodą šiuose rungtynėse. Keistis ginamaitis, ryto sudėtis žemesnė, bet mobilesnė, trimis gynėjais rungtyniauja Žibėnas. Ooooooo, Švitas Kevarijui Geisui kabino kamulį. Būdingas polėjų dueto šau. Štai toks Kevarijus Geisų emocinis pliūpsnis. Toks ir planas, kad matysim Bostono improvizaciją. Lieka 5 sekundės akatakos pabaigos. Atšokęs Bostonas iš toli. Trys taškai su pražanga. Darinėja šis mažylis dar kartą su pražanga. Pataiko. Gal pamatysim pakartojimą. 5 sekundės pridirbšanas iš toli. Wow. Neįtikėtina. Nuspėti nieko. Nieko yra tiesiog neįmanoma. 18 ryto tritaškis. Kiek italai Lietuvai 2 ketvirtais olimpinės pusės. Ar nevėluoji minutės per traukėlę?